Dešimtoje vietoje australui Benui Medžinui prieštarauja Karolis Guščikas. Utenos Juventus puolėjas kerta iš peties. Čia koksai Karolio Guščiko blokas. Neįvertina situacijas Medžinas, už jo buvo Martynas Echodas. Buvo galima pasidalinti kamuoliu, ką dabar norėjo padaryti Lukauskis, versdamas griebtis už galvos Rimą Kurtinaitį, kaip neišnaudoja tokių progų vilniečiai. Devintoje vietoje kamuoliu ir kūnų žongliruoja Trevonas Hughesas. Puikus solo Neptūno baudos aikštelėje. Blokas, įspūdingas gynybinis epizodas. O, Trevonas Hughesas! Koks klaidinamas judesys. Dar kartą prasiveržimu sudaužo į šipulis varžovų gynybą. Aukščiau sutinkame kitą kamuolio virtuozą, Lesterį Medfordą. Kėdainių Nevėžio įžaidėjas linksminasi Kaune. Geras Medfordo kamuolio driblingas, koks jo perdavimas. Visiška fantastika ir Margiris Normantas pataiko iš toli. Na, tiesiog neįtikėtinas Lesterio Medfordo kamuolio valdymas. Jei jau žaidi karjeros rungtynes, tai reikia ir atitinkamų dėjimų. Toks tas Evaldo Šaulio vakaras Šiauliuose. Visiškai pasteisino Sireiko sprendimas, Laifoltą palikti ant suolo. Ir čia dar viena puikiai iliustracija, ką išdarinėja starto penkito debiutantas LKL atkrintamosiose. Evaldo Šaulys krauno kamuolį nugarą į krepšį, dar kartą epizodo pakartojimas. Įspūdingai skraido Evaldo Šaulys, 29. Kitas vakaras, bet ta pati Šiaulių arena. Ir šį kart čia sąskaitas jau suvedinėja Lietkabelio latvis Žanis Peineris. Tiksliai viską paskaičiavo ir Dominikas Mavra. Šeimininkų sudėtį, bet čia ir patirties. Ir patirties reikia žaisti tokias minutės. Žanis Peineris, Mavros užmestas kamuolys. Dar vienas dėjimas į krepšį. Ir keturi taškai dabar jau priklauso Lietkabeliui. Dar kartą šis epizodas. Bum! Lorenzo Williamsas šį sezoną per 34 rungtynes blokavo tik 2 metimus, bet jei jau blokuoti, tai Lauryna Birutį. Puikus, geriausias pasirodymas šioje serijoje, čia Lorenzo Williamsas. Džiugina Panevėžyje susirinkusią publiką, aišku, išskyrus Šiaulių aistrolius, pūsdamas Lauryno Biručio metimą. Šiame etape jau apšilinėja ir Viačeslavas Bobrovas. Tikrąjį ukrainiečio šou dar pamatysime, o dabar Edgaro Želionio rūpešiai Pasvalyje. Pridėjo 6 baudas iš 7 ir buvo 3 pagal rezultatyvumą ekipoje. Bobrovas! Visi žinome, kad Viačeslavas Bobrovas moka skraidyti ir dabar dar vienas to įrodymas. Ir vėlgi situacija, kurioje tikrai reikėjo pagalbos Edgarui Želioniui, jis yra minkštesnio tipo vidurio puolėjas, kuris ne taip gerai sugeria kontaktą, žinoma, kaip Milžinas ir Meškinas Simas Galdikas. Ir be pagalbos Edgaras Želionis tiesiog nesusitvarkė su Viačeslavu Bobrovu. Trečia vieta ir Žanis Peineris grįžta. Štai kaip latvis skraidė ketvirtajame rungtynių su Šiauliais kelinyje. Nepadėjo net Urbučio pražanga. Raitas ir laukia šio perdėjimo Žanis Peineris. Dominikui Mavrai, Mavro Peineriui. Peineris! Štai toks latvio žygdarbis. Na, nebereikalo pasirodė kalbų apie tai, jog Žaniu Peineriu domisi keli rimti klubai. Antroje vietoje Utenos Juventus gulbės giesmė. Krisas Kreimeris tik priminė, kad varžovų sezonas artėja į pabaigą. Nespėjo net sureaguoti į Beno Medžino metimą. Anthony Ireland'as dar kartą paspaudžia varžovus. Rytas. Kriso Kreimerio skrydis, primenantis Utenos Juventus komandai. Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalį, tuomet Krisas Kreimeris taip pat svarbių rungtynių momentų buvo užfiksavęs dėjimą. Gražiausiame ketvirtfinalio epizode grįžtame į Pasvalį, o Pasvalio liūtas karalius siautėjo ir dar rimčiau. Slava Bobrovas nejokauja. Laimonas Kisielius kamuolį traukia tiesiai Tomui Lekūnui į rankas. Viačeslavas Bobrovas kyla dar kartą. 16-17 iki minimalaus atstumo priartėja Pasvalio pieno žvaigždžių ekipa. Ukrainietiškai naikintuvai skraido Pasvalio arenos palubėse. Neįtikėtina, neįtikėtina, ką išdarė Viačeslavas Bobrovas.